Praėjusią savaitę Ukrainos gynybos ministras Oleksij Reznikov pranešė, kad su Čekijos ir Slovakijos kolegomis Jana Černohova ir Martinus Klenaru pasirašė ketinimų deklaraciją dėl bendradarbiavimo perkant ir eksploatuojant vikšrinės pėstininkų kovos mašinas CV-90. Ukraina išreiškė susidomėjimą įsigyti iki 1000 tokių vikšrinių PKM. Čekijos gynybos ministerija pažymi, kad dokumente numatyta, kad trys šalis informuos vieną kitą apie nacionalinius pėstininkų kovos mašinų įsigijimo procesus. Tai bus remiamos pastangos suderinti visų trijų valstybių ginkluotojų pajėgų reikalavimus ir rasti bendradarbiavimo galimybių, cituojant pasirengimo gamybai, vidaus gamybos, eksploatavimo, mokymo ir techninės priežiūros srityse. Taigi tikėtina, kad kalbama ir apie Ukrainos kariniuose veiksmuose naudojimų mašinų CV-90 remontą ir modernizaciją Čekijoje ir Slovakijoje.